Ateini į biblioteką dirbti, mokytis ar tiesiog pailsėti? Vilniaus apskrities Adomo Mickevičiaus viešoji biblioteka pristato 6 bibliotekoje esančias skaityklas. Antrame bibliotekos aukšte esanti Vilnistikos skaitykla yra įsikūrusi šalia parodų ir didžiosios salės. Visos skaitykloje esančios knygos yra apie Vilnių, jos skaitomos vietoje. Skaitykloje yra viena gražiausių bibliotekos krosnių, kurią puošia medalionas su puošnia dama. Antrame bibliotekos aukšte įsikūrusi retų spaudinių skaitykla. Čia galima ateiti padirbėti ar pasimokyti. Skaitykloje yra pačios paslaptingiausios bibliotekos durys. Jos veda į niekur. Periodikos leidinių skaitykla įsikūrusi atokiau nuo bibliotekos pagrindinių erdvių, todėl ne visi dar ją atradę. Praėję koridoriumi kūrybos laboratoriją, rasite erdvę, kuri pilna laikraščių ir žurnalų. Darbui su kompiuteriu čia skirtos kelios vietos. Trečiame bibliotekos aukšte įsikūrusi Adomo Mickevičiaus skaitykla akį traukia savo išskirtiniu interjeru. Sienų nišose čia sklendžia amūrai, o lubas juosia sodrūs gėlių vainikai. Šioje skaitykloje vyrauja rami ir darbinga atmosfera. Trečiame bibliotekos aukšte esanti dalykinės literatūros erdvė turi didelį apvalų stalą. Šalia jo lentynos su žurnalais, kuriuos beje galima pasiskolinti į namus. Komiksų skaitykla yra trečiame bibliotekos aukšte. Stalas joje nedidelis, bet mažai draugų kompanijai prisėsti padirbėti vietos tikrai užteks.